Klaipėdos Neptūnas šią vasarą susigražino miesto herojumi tapusį Kazį Maksvytį, o taip pat į gimtuosius kraštus priviliojo įspūdingą karjeros dosiją sukaupusį Renaldą Seibutį. Pradėjau visų pirma bumsėti net ne krepšinio kamulio, o būdavo, kaip pamenu, tai tinklinio kamuolys namuose. Tėvus tiesiog tiek įerzindavau su savo bumsėjimu kamulio ir mėtymu įspintos viršų, žodžiu, kad ten pataikau į krepšį, tai nupirko, atsimenu, tada dar tokį prikabinamą krepšį prie spintos. Palangoje nebuvo dar krepšinio sporto sekcijos, tai važiuodavau į Kretingą. Tai 2 metus Kretingoj sportavau krepšinį ir tada jau po tų 2 metų atsirado ir Palangoje, grįžau į Palangą, nes ganėtinai ilgas kelias man būdavo 2 kart per dieną važinėti ir suvalgydavo daug laiko. Būdamas labai jaunas, krepšininkas savo kailiu patyrė, koks greitas kartais būna sporto pasaulis. Ir kaip palankiai susiklosčius aplinkybėms, viskas gali apsiversti aukštyn kojomis. Jau ir iš Palangos atvažiavus man į Vilnių, į Jekinstą, kaip kad jūs sakot, į Vilnių, tai buvo irgi kažkas tai tokio, suprantat, iš provincijos vaikinas, nelabai kam žinomas. Sakau, ir tuo metu buvęs treneris Linas Šalkus, sakau, irgi mane pamatė, pastebėjo ir davė man šansą, kad galėčiau įrodyti. Ir matote, labai tikiuosi, kad nenuvyliau ir per tuos 2 metus tikrai padariau pažangą, kad mane pamatė tuo metu Olympiakoso vyriausias treneris Jonas Kazlauskas, kuriam, sakau, iki šios dienos esu labai dėkingas už suteiktą galimybę vėlgi parodyti save aukščiausiame lygyje. Ir man tai buvo tik tai dar didesnis stimulas, dar labiau dirbti, dar labiau stengtis ir siekti. Ir pamačiau, kad visa tai, kas vieną dieną yra svajonė, gali tapti realybė. Viskas buvo, ta prasme, wow. Įsivaizduokit, atvažiuoja iš Lietuvos, niekam labai daug nežinomas. Ir ta pati arena kiekių ir žmonių kiekių, kiek susirenka ir pats fanų iš vis, ta prasme, palaikymas, na, pietietiškas ir karštas. Olympiakoso, Panathinaikoso dvikovos, tai buvo kažkas tokio ir sakau, net iki dabar jau su šiurpu galiu prisiminti, kas vykdavo ir kaip vykdavo. Tai šiaip žodžiais nelabai kaip gali nupasakoti, tai iš tikrųjų reikia tą pamatyti pačiam ir pamatyti gal net neužtenka, reikia viduje pažaisti, tai sakau, yra kai viena akim, jeigu galima taip išsireikšti, stebi aikštelę ir kas čia vyksta, o kita akim žiūri, kad čia tau raketos ir akmenys skraido. Centras yra Panathinaikoso, o visas pajūrys yra nevatai Olympiakoso, tai tą mes žinojom, labai nesiskundėm, nes krantinė Pirėjus buvo tikrai labai gražu ir visko ten užtekdavo. Nebūdavo problemų, gal tiesiog tam tikros specifiniai rajonai, kuriuose gal nelabiau lankytis, tai mes ten nekišdavom kojos ir tiek. FIBA ir Eurolygai nerandant kompromiso, rinktinis treneriui Dainiui Adomaičiui reikės dairytis į artimiausią rezervą, o jame tikrai bus ir Seibučio pavardė. Įsivaizduokit, visi draugai, visi nuo mažens jau komandų draugai ir šiaip varžovai, bet augia kartu ir vis tiek ta karta daug maž visi apylygiai, tai sakau, toksai ir dar siekia bendro tikslo, tai tikrai visi atvažiuoja su geriausiomis emocijomis, su tuo vienu užsibrieštu tikslu ir už mūsų brangę Lietuvą, tai čia nieko turbūt aukščiau negali būti. Šio sezono startas tapo puikia iliustracija, kad BetSafe LKL čempionate pajėgių komandų vis daugėja. Manau, kad tai yra gerai, kiekviena konkurencija, aš manau, norint siekti aukščiausio tikslų yra labai gerai. Ar tai būtų vietinė lyga, ar tai būtų kažkokia Europos lyga, tai sakau, kuo daugiau gerų, stiprių priešininkų, tuo tu gali būti geresnis. Tai aš manau ir linkiu ir toliau LKL-ui siekti savo tikslų, užsibrieštų tikslų į ateitį ir tobulėti ir stiprėti. Gal gali pasidalinti šituo video Facebook'e?